Galvok, Nora, žvaigždė nukrito. Justina, myli savo kursą. Mano, kad per krikštynas teks skristi dar ne vieną kartą. Gyvenimo moto. Jei nori, gali padaryti viską, tik kartais tu dar nežinai, nes iš tiesų per mažai nori. Aš dar jūs nustebinsiu. Aistė, įsimylėjau komunikacijos fakultetą iš pirmo žvilgsnio ir apsėsta noro nukeliauti į New Yorką. Suoja tapti vestų planuotojo, bet mano, kad pati ištekės labai negreitai. Krikštynų nebijau, nes manęs lengvai nepaimsi. Akvilė. Metė japonų kalbos studijas iš meilės komunikacijos fakultetui. Bijo turgelių. Baisiausias dalykas pasaulyje – žmonių pėdos. Aš užkariausiu tavo pasaulį. Kamilė. Šią vasarą žada išvažiuoti į Ameriką. Labai myli savo mamą ir tėtį. Be dainavimo nėra gyvenimo. Aš toli nueisiu. Erika. Nemeta kelio dėl takelio. Daugiau bėgioja nei vaikšto. Toli apibrėžia kaip kelionė nuo namų iki fakulteto. Gyvenu ne šitam rajone, bet čia jaučiuosi sava. Kamilija. Gyventi sugeba tik meniškų netvarkoj. Mylimiausi anekdotai, Delfio komentarai. Man patinka būti jaunai. Akvilė. Tiki, jo grožis išgelbės pasaulį. Laisvalaikiu klaidžia po miškus, ieškodama įkvėpimo. Komunikacijos fakultete esu dėl daugelio priežasčių. Dėl merginų... Vaidas neatsiuntė faktų apie save, bet dažnai būna įpizuoja. Į komunikacijos fakultetą atėjau susirasti teisininką. Ugnė. Baigė dailės mokyklą. Nori nugyventi gyvenimą, žinodama, kad padėjo bent vienam žmogui. XOXO. Žinau, kad čia kilsiu aukštai. Gerai? Raminta niekada neįsimiega, eina iš proto dėl rudens ir gyvūnas jai geresnis draugas nei žmogus. Aš populiarus. Na va, take it down. Mikas. Draugiškas, nuoširdus. Rinkis mane, nes aš turiu apsaugą nuo įdegio. Jėga. Marta. Niekada nebuvo soliariume. Tiki horoskopais. Draugą bėdoje panešiu. Daumantė. Grynakraujė žemaitė. Užkietėjusi sporto fanatikė. Svarbiausia rūpintis. Vadovauju. Neda. Netoleruoja abejingumo. Jos pomėgis galvoti, koks jos pomėgis. Nusišypsok pasaulį ir pasaulis nusišypsos tau. Augustė. Hobis šypsotis. Myli Vilnių, dievina druskininkus ir sakė, kad nieko geriau nesugalvojo. Žmogus turi vaikų. Jis yra tėvas. Šuo turi vaikų. Šuo yra tavo tėvas. Gintarė. Per dieną pasako tiek žodžių, kad neranda laiko pavalgyti, stoju aš tikėti už oratoriaus. Aš myliu mūsų dekaną. Marija. Labai myli gamtą, todėl saulėtekis jai labai patinka. Komunikacijos fakultete jaučiasi lyg namuose. Aš iš etikos vis tiek gausiu 10. Mirkt. Rimgailė. Šneka, dainuoja ir galvoja per daug. Vadovaujasi teiginiu. Nėra to gero, kas neįstotų į VU. Aš dar dainuosiu. Kartu su Vaišniu. Viktorija. Moksluose visada praslysta. Svajoja duetu padainuoti su dekanu. Palatai, kas ką filmuot turi dabar? Jevgenij. Geriausias bruožas gebėjimas susikoncentruoti. Hobis, literatūra ir kinas. Ar būsi mano Bela? Čia iš Saulėlydžio. Aivaras. Na, čia aš. Filmuoju viską, o save filmuoju trečiadieniais ir sekmadieniais. Ačiū. O tu, ar būsi mano Eduardas? Vytautė. Vampyrė Vytautė. Norėtų nusifilmuoti 154 Saulėlydžio dalyje. Sandra. 1, 2, 3. Ar jaučiate ritmą? Ką? Tai daugiau nei klausimas. Aš būsiu tavo stebuklas. Antonis. Moka, bet nemėgsta daug linksmintis. Teigia, kad feminizmo daroma įtaka visuomeniai geruoju nesibaigs. Man širdį visada šilta. Kristina. Visada sušalus, nori į Havajus. Čia gimiau, čia ir numirsiu. Antanas. Miega apsikabinę savo šunį. Nėra sirgęs
Sifiliu. Negražus žodis kažkoks. Mano namai, Komfakas ir Vilnius. Greta, mėgsta šypsotis. Patinka, kai kiti šypsosi. Šypsosi. Jeigu tau patinka mokytis, rinkis mane. Ainė, mėgsta išsilavinusius vaikinus. Nemėgsta mokytis. Jei tau patinka makaronai, aš nupirksiu tau bomžpakių. Putki. Ervinas. Mergaičių magnetas 3000. Ir dar Antano draugas. Esu paprasta, bet neprasta. Evelina. Ji yra ta, kuri bus, o ne ta, kuri buvo. Svarbu ne ūgis, o smūgis. Jeigu tu medis, tau čia ne vieta. Aistė. Mėgsta šokti, todėl nepatinka medžiai su 2 kairėm kojom. Mėgsta valgyti ne vienus dienos pietus. Neliesk! Nudegsi! Saulė. Ieško mėnulio. Domina vyresnė. Mes ištversime sesiją. Indrė. Mokosi ispanų kalbos ir negali gyventi be kavos. Mingailė. Pajūrio vaikas. Svajoja tapti scenariste. Čia grybų nėra. Kornelija. Mėgstamiausias posakis – lenk medį kol jaunas. Visada grybauja. Tik į meilę iš pirmo žvilgsnio. Aš jau gavau iš etikos 10. Gintarė. Nori išmokti 7 kalbas. Visada tiki, kad nėra to blogo, kas neišeitų į gerą. Čia buvo kitas kūrybos komunikacijos kursas. Ačiū už dėmesį.